Manau, kad trečias kėlinys mūsų pastangos, ypač gynyboj. Per trečią kėlinį praleidom 30 taškų, kaip ir pirmą pusę praleidom mažiau. Tai ne, neišėjom iš rūbinės į trečią kėlinį tokie, iš karto gavom 2-3 taškius, greita minutės per traukėlę, nepažadino komandos. Ne visų žaidėjus, bet kai kurių žaidėjų nepavyko niekai pažadinti iki pat rungtynių pabaigos. Ir nežinau, sunku gal taip iš karto po rungtynių pakomentuoti tą priežastį, žaidėjo atsipalaidavimas ar kažkas tai dar. Faktas, kad pataikyti tritaškiai, tiek mes, tiek jie nepataikė pirmoji pusė tritaškių ir jų du iš eilės skaudus tritaškiai kažkiek tai tą pervertė svarstyklės, bet mes negalim namie žaisdami taip sugriūti, praleis per kėlinį 30 taškų. Ir tiesiog, sakau, tas trečias kėlinys nuvarė į tokią padėtį, kur mes nebuvom per pirmą pusę, taip, kur atrodė, kontroliavom žaidimą ir tikrai neblogai gynėmės ir išsprendėm ir tų metikų klausimus ir puolime buvo mintis, o trečiam kėlinį mes pradėjom labai padriką žaidimą ir, kaip minėjau, sakau, dvi minutės per trukėlės trečiam kėlinį nedavė jokio net poslumio teigiamo, tai dėl to labai gaila pralaimėti tokias rungtynės prieš savo žiūrovus, kai atrodo, tu pakankamai neblogai kontroliuoji ir reikia numušti trečiam kėlinį tą tempą, neleisti jiems įsibėgėti, žinom, bet komandos stilių ir tiesiog nepadarėm. Ir tai, kas veikia pirmoji pusėje, antroji pusėje nustojo veikti. Ir kažkiek tai normalu, kad ir varžovų treneriai pakeičia kažką, tai bet tu per pertrauką nepakeisi kardinaliai žaidimo, žaidėte tos pačius derinius su tais pačiais žmonėm, bet manau, kad ir energijos prasme tiesiog jie žymiai buvo energingesni ir 15 paimtų kamuolių rodo, kad nu, pastangos jų buvo didesnės šiai dienai negu mūsų žaidėjai, dėl to labiausiai liūdna. Vat norėjau klausti, bet ko tos kamuolius iš tikrųjų sezono pradžioj yra tarsi problema atkovoti kamuoliai ir kur priežastys yra? Ūgio trūksta, pastangų trūksta, atsitvėrimų trūksta, nežinau. Antras žodis tai būtų tiesiai dešimtuką. Netenkina pastangos. Ūgis tai, žinot, čia nenustebinsi su ūgiu. Jeigu imant jų ūgius ar mūsų, ten tie 2 cm ar 3 kažkurioje pozicijoje skirtumo, nemanau, kad lemia 15 polime kamuolių skirtumo. Tai aš manau, kad pagrindinis dalykas yra pastangos ir sakau, kaip ir minėjau, trečiam kėlinį labai prastos pastangos, prastas agresyvumas ir nu, negalime tikėtis laimėti rungtynių žaidžiant prieš bet ką Lietuvos krepšinio lygui, kur apylygės komandos kažkas geriau atrodo, kažkas prašiau tą dieną, bet pirmiausia, žaidžiant ypač namie, tai turi būti 100% pastangų ir tie 50-50 kamuoliai, jie turi būti beveik visi, turi būti namų komandas, tu turi žaisti su dvigubo energija. Deja, trečiam kėlinyje atrodė, kad žaidžiam Prienuose, ne Pasvaly. Jūs retai minėti atskirus žaidėjus, aš gal norėčiau paklausti apie Džoną Giloną, iš tikrųjų, ypač antroji pusėje, jis toks atrodė visiškai pasimetęs, daug klaidų darė, blaškėsi ant atsarginių žaidėjų suolo. Kas nutiko per pertrauką? Labai norėčiau atsakyti, bet pats paminėjote, kad aš nekomentuoju žaidėjo, aš nenoriu viešai nei skūstis, nei peikti. Čia yra mūsų šeima, mūsų daržas ir aš savo kiemę turiu išsispręs. Natūralu, kad jūs matote ir aplika, kai matosi, kad antra pusė jam buvo tragiška ir čia yra mano kaip trenerio darbas privesti prie to, kad žaidėjas žaistų 4 kėlinius, taip, o ne 2, bet neišskirkim, Džono, sakau, turi būti visuma, turi būti vienas kumštis komandos ir turi būti 5 žmonės aikšteliai vienu metu norintis ir siekintis to pačio tikslo. Jeigu mes kažkuris vienas pavėluoja, vienas, sakau, nu, taktika yra taktika, bet dar iki taktikos kai kam yra toli. Čia ir pirmiausia pastangų klausimas, mes prieikim prie to ir tada galėsim lipdyti taktinius dalykus. Pirmiausia, galbūt reikia kalbėti apie tai, kaip pavyko varžovus tai paleisti taip toli. Pirmoje vietoje mes šitą akcentavom, tai tikrai nesilaikėm disciplinos tiek gynybinės, tiek puolime. Gynėjai tikrai perlaikė kamuolį. Šitoje vietoje tikrai
nors ir nepataikėm gerų metimų, kur tikrai turėtų tokie metimai sukrist, norint laimėti prieš turbūt tiesioginį savo varžovą, tai leidom lengvų taškų tiesiog nubėgti greitai ir mesti iš pokrepšio. Tai labai mūsų puolimas kontroliavo mūsų gynybą. Jeigu nesilaikėm puolime disciplinos, tiesiog Pasvalys uraganiškai bėga į greitą ir ten jau jos yra sunku stabdyti. Privertėm žaisti pozicinį krepšinį daugiau ir manau, kad gana kokybiškos kelios atakos, gavom pasitikėjimą ir tada žodžiai pradėjo dengti baudos aikštelę ir mūsų snaiperiai turbūt labai greit priartino prie šitos persvaros. Ir rungtynių galą tikrai jautėsi komanda, gynyboje tikrai atidavė daug jėgų, nors ir tos kelios klaidelės, bet tas agresyvumas atstojo ir džiaugiuosi, kad išsivežėm pergalę. Treneri, ketvirta pergalė LKL iš eilės, penkta visose turnyruose. Kas džiugina šioje serijoje, kas galbūt gal yra dalykų, kuriuos reikia dar taisyti? Visų pirma, klaidų skaičius. Tikrai dar vaikiškose vietose pradarom klaidas, kur atrodo turėčiau bausti, bet nu, tai yra niekinės klaidos, jos su laiku tikrai turėtų dingti. Tai šita vieta norėtųsi kaip man, kaip treneriui, kad greičiau dingtų ir aišku, kontrolę iš mūsų pirmų, antrų numerių tiek gynyboj, tiek polime. Treneri, paskutinis klausimas apie aukštaūgius norėjau paklausti. Guščiukas puikiai kovojo, jūsų vidurio puolėjai puikiai kovojo dėl kamuolių, šiandien ryškiai laimėjot kovą. Esat viena geriausiai kovojančių dėl kamuolių visame čempionate. Tas aspektas turbūt džiugina šį sezoną pradžioje bent jau. Jo, mes žinom, kad jeigu gerai ginamės, gerai tveriamės kamuolį, mes galim leidžiu duoti daugiau laisvės polime. Tai manau, jos tai užveda ir padeda šitas dalykas ypatingai, kad prieš tiesioginius varžovus tu tikrai turi kontroliuoti klaidų skaičių, atsitverimus. Tų dalykų, kur pataikymo procento negali kontroliuoti, tu nieko negali padaryti. Tai.